Ir mano dėmesys iš karto susitelkia į kūrėją, į įvairius jo aspektus, galbūt kai kam į Dievą, galbūt kai kam į save patį, kai kam į kūrėją, kai kam į absoliutą. Į tai, kas yra jau mumise. Ir tai yra artimiausia, tai yra saugiausia mums patiems viduje. Ir pažiūrėsiu, į ką ir kaip skleis šitą energiją. Iš tiesų, kada mes keičiame požiūrį į save, kaip keičiam? Tiesiog pamastome apie tai, kad galbūt yra laikas keisti kažką, koreguoti, kažkaip kitaip gyventi. Tai va, tas yra tam tikras požiūrio keitimas. Ir tai yra, nėra toks paprastas darbas su savim, tai yra iš tiesų rimtas procesas mums patiems viduje. Ir dabar yra paduodama energija sužadinti jumise tą esančią vidinę pokyčio energiją. Ne tai, kad paduodama pokyčio energija, bet būtent energija į jūs tam, kad jumise atsirastų, ne tai, kad atsirastų, prabustų noras, motyvacija galbūt pažinti save. Tas savęs patyrimas, savęs suvokimas. Galbūt Dievo patyrimas, galbūt kūrėjo patyrimas. Visiems yra skirtingas tas suvokimas ir skirtingas kelias į save patį. Ir labai svarbu, kad kiekvienas pajaustumėt savyje tą savo kelią, savo tikslinį kelią į save, į savo sklaidą, į savo patyrimą. Ir kai kada tas savęs ieškojimo kelias, jisai apsipina nereikalingoms kitą kartą ir abejonėms, ir mintimis. Todėl į tai yra sutelkiamas šią akimirką dėmesys, kad tai pralaisvintų tikėjimo jėgą, pasitikėjimo galią ir vidinį žinojimą, kuris yra esminis žmoguje. Jo balsas žmoguje yra esminis. Nes per vidinį žinojimą kalba jo dvasia, jo sąmonė, jis pats. Todėl šią akimirką ir jūs, atpalaiduodami kūnus, leiskite tiesiog pasimėgauti vibraciją. Gali tai būti tik kūno pojūtis, gali visai nieko nesijausti, bet tiesiog gera būti tame. Gali visai būti. Leiskite, kad ta energija jumise pasireikštų įvairiausių būdų. Gal per mintį, gal per pojūtį, jausmą. O gal tiesiog per atsipalaidavimą, ramybę. Leiskime atsiverti savo vidiniam žinojimui. Atsiverti mintims, jausmams, pojūčiams, gilesniems patyrimams. Kad džiaugsmą patirtumėm ne tik per emociją, patirtumėm ją viduje. Kad tas džiaugsmas truktų ne akimirką, o užsibūtų mumyse ilgiau.
kad tą džiaugsmą pajaustų mano visa struktūra, mano kūnas, mano protas, mano emocija ir galbūt net mano visa aplinka. Šeima, artimieji ir gal net visi kiti žmonės akimirką galėtų pajausti tą džiaugsmą. Bet tas džiaugsmas visų pirma turi būti manyje, mano viduje. Aš turiu leisti jam skleistis manyje. Būti. Funkcionuoti manyje. Užsipildykim džiaugsmu. Džiaugsmu, jog tiesiog esu. Šitam džiaugsmui nereikia papildomų sąlygų, labai gerų aplinkybių, gero oro ar nuotaikos. Tai yra prigimtinis džiaugsmas, į kurį susitelkus aš galiu patirti. Galbūt šią akimirką patirsiu mažiau, bet kitą dieną patirsiu daugiau. Žinoma, nėra siekiamybės vis daugiau patirti. Siekiamybė yra būti tame, patikėti tuom, kad aš esu džiaugsmas. Kad man nereikia lėkti, skubėti, už kažką kovoti, įrodinėti. Aš tiesiog esu. Aš savaime esu džiaugsmas. Ir su tuo džiaugsmu galiu kurti. Jis tarsi savaime kuria. Kuria situacijas, kuria įvykius, kuria aplinkybės. Bet aš, kaip žmogus, turiu patirti tą džiaugsmą, kuris kuria. Turiu būti jame. Ir jeigu aš noriu, kad mano gyvenimas būtų džiaugsme, aš pats turiu būti jame. Aš turiu tai atpažinti savyje. Per pojūtį, per mintį, per elgesį. Per sprendimus. Atsipalaiduokite. Atsipalaiduokite ne tik fiziškai. Atpalaiduokite emocijas. Atpalaiduokite mintis. Atpalaiduokite savo gyvenimus. Leiskite tam gyvenimui kurtis. Tam jausmui būti. Minčiai mąstyti.
Galbūt šiandieną jūsų realybės laukas ir suspaustas, galbūt jis labai laisvas. Visada jis gali būti laisvesnis, nes visada yra kur augti. Su tuo lengvumu, su paprastumu, su siekiu pažinti. Atsigręžk į save, į savo įvykius, situacijas. Ką jos tau sako? Atsigręžk į save. Apmąstyk, kokios mintis tavyje vyrauja, kokie jausmai tavyje egzistuoja. Ir iškelk klausimą, o kas dar? O galbūt yra kažkas daugiau, ką galiu patirti šią akimirką. Galbūt tai paprastas pojūtis, galbūt kasdienis veiksmas, bet galbūt jis gali būti kitoks. Galbūt pojūtis gali būti kitoks, požiūris gali būti kitoks. O gal? Tai nereiškia, kad tu turi susikelti savo įtampą ir labai stipriai apie tai mąstyti. Ne. Iškelk klausimą ir tavie atsakymas atsiras. Susikurs situacijos, požiūriai, informacija, visa kas susikurs. Bet tu turi iškelti klausimą. Be jo nebus atsakymo. Iš to vidinio džiaugsmo. Akimirka tylos jūsų erdvėje. Na štai. Tavyje gyva tavoji tiesa. Tavasis pajautimas. Tu pats. Tegul tam tikras sluoksnis, kuris šią akimirką trukdė savęs suvokimui, atitrūksta, pasišalina, išsiskaido. Tegul atsitraukia nuostatos, kategoriškumas.
vertinimas. Tegul tai atlaisvėja jumise ir jūsų realybėse. Jūsų santykiuose, veiklose, darbuose. Tegul atlaisvėja visur, kur tik šiandieną tu kaip žmogus gali priimti. Prisitaikyti. Suprasti. Prisimink, žmogau. Tu renkiesi. Tu gali rinktis, ką nori patirti, apie ką nori mąstyti, ką nori jausti. Tu renkiesi, su kuo arba su kokiais instrumentais tu kuri savo gyvenimą. Su kokiamis mintimis atsikeli, pradedi dieną. Ką veiki, su kuo veiki. Su kuo turiu omeny, su kokia vidinė būsena veiki. Su kokiu jausmu. Su kokia intencija tą darai. Ir kai kalbu apie pasirinkimą žmogaus, pasirinkimus jūsų, mano, visų žmonių, aiškiai suprantu, kad tai nėra tik vieno kaip žmogaus reikalas, kad mes galime pasitelkti savo mokytojus, savo vidinį žinojimą. Ir dabar matau tokią kaip vaizdinį, kaip šalia jūsų suaktyvėja jūsų subtilieji mokytojai, jūsų patarėjai, ir dabar sakau patarėjai sąmoningai, nes tu kaip žmogus tariesi, tu visada tariesi, kaip reikėtų elgtis, kokia ta mintis many turi gimti, koks pojūtis. Nes aš kaip žmogus galiu išties daug ko nežinoti. Nesuvokti, nepastebėti, pamiršti. Žinoma, šalia kiekvieno žmogaus visada yra mokytojas, visada yra globa, visada yra patarimai, visada yra bendrystė. Tik jinai yra labai artima ar nelabai artima. Ir dabar yra paduodami srautai būtent tam santykiui. Santykiui su savo vidiniu mokytoju. Su tuom, kuom aš tikiu, kuom aš pasitikiu, ką priimu.
Visi mes kaip žmonės norime priimti teisingus sprendimus. Teisingus turiu omeny kuriančius. Kuriančius gerus dalykus. Tiek mums, tiek visai aplinkai. Todėl bendrystė su subtiliu pasauliu yra svarbi. Nes kartais tą gėrį kaip žmogus suvokiam ne visai teisingai. Bet kada yra santykis, kada yra siekis bendradarbiauti, kada yra siekis patirti, visada yra suteikiamas ir galimybės tai padaryti. Todėl tarsi matau, kaip sakiau, kad į santykį tarp jūsų ir jūsų mokytojų įeina pokyčio energija. Taip pat susikuria ir galimybės, kad tai patirti, kad tai aiškiai pajausti, užčiuopti, kad tuom galėčiau gyventi. Galbūt kai kas aiškiai jaučia savo vidinį mokytoją. Galbūt kažkas tik daro dar prielaidas, kad tai yra tikra. Todėl pabandykime padaryti prielaidą, kad galbūt tai tikra. Leiskime pabandyti savo pajausti ir patirti. tą subtilę erdvę, subtilę struktūrą, tą pojūtį savyje. Na va, dabar matau, kaip visą jūsų struktūrą, tiek, kiek aš galiu pajėgti suvokti, pamatyti, kiek šią akimirką yra rodoma, yra užpildoma. Užpildoma ta subtilia vibracija. Kurią mes atpažįstam. Kodėl sakau, kad atpažįstam? Nes tai yra mums artima, galbūt protu dar nepaaiškinama, nematoma, bet pažįstama. Ir kitaip būti negali, nes tu žmogus sąmonė, gyvenantis ir materijoje, ir nematerijoje. Vadinasi, ir tu dalis šito subtilaus pasaulio.
Gerai. Srautai po truputį rimsta. Erdvėje jaučiu džiaugsmą. Nežinau, kaip jums pavyko pajausti, leisti sau. Klausimas yra ne kaip pavyko pajausti, bet turbūt ar pavyko leisti sau pajausti. Nes iš tos pozicijos, kurioje aš esu šią akimirką, matau, kad leidot. Matau, kaip jūsų, kaip ir sakiau, struktūros prisipildė. Kaip tarsi taip simboliškai dar parodo ligą į save į veidrodyje žiūrite. Tarsi stebite save. Leidžiate savo matyti. Tai va.